pasidalinsime tuo, kas yra iš principo jūsų sertifikavimosi pagrindas, aktualus kiekvienam marketingo specialistui, tiek pradedančiam, tiek tam, kuris jau įsibėgėjo galbūt savo karjeroje, bet siekia dabar, na, kaip kartais vadinu, legitimizuotis ir turėti ir įgyti jūsų žinias ir įgūdžius, patvirtinantį ir liudijantį pažymėjimą, o kartu, aišku, ir pasitikrinti jau turimas žinias, jas sustruktūruoti, susidėlioti į lentynas, sujungti, na, tokį akademinį pagrindą, kurio dažniausiai prireikia tam, kad galėtume užtikrinčiau priiminėti kasdienius sprendimus su mūsų jau turimomis žiniomis. Ir aš trumpai pradžioje apžvelgsiu galbūt visą Lima A programos logiką ir struktūrą ir kartu netrukus pakviesiu jūs diskutuoti ir užduoti klausimus tiek man, tiek ir Dominikai, kadangi Dominika, kuo aš labai džiaugiuosi, kad galėjo šiandieną prisijungti, yra tiek praktikė, tiek tyrėja ir akademikė, tiek ir ta žmogus, kuris dėsto Lima programoje ir pati yra baigusi Lima A kursus. Tai Dominika yra tas raktinis žmogus, kuris turbūt gali atsakyti į bet kokius su kursais susijusius klausimus. Taigi, jeigu iš principo mes pasižiūrėsime, kaip atrodo na, visas portfelis mūsų siūlomo ir teikiamų Lima kartu su ISM kursu, tai yra A, B ir Digital programos. A gali tarnauti kaip jūsų startas arba jūsų programos pradžia. Iš principo ši programa yra skirta marketingo specialistams, kurie turi keletą metų marketingo praktikos, siekia įtvirtinti visapusiškas žinias ir, žinoma, tai padaryti remiantis marketingo teorijomis, metodais ir praturtinti jas praktinėmis įžvalgomis. Ko galima tikėtis iš užsiemimų, tai yra tiek iš paskaitų, tiek iš praktinių veiklų, tai yra tai, kad jūs įgysite iš lektorių ekspertų įžvalgas apie tuos modelius, tuos įrankius, tas teorinės nuostatas, kurios yra tikrai patvirtintos mokslo ir pasitvirtina, pasiteisina jas taikant praktikoje ir kartu turėsite galimybę plačiau panagrinėti įvairiausius pavyzdžius. Vėlgi, tiek per diskusiją su lektoriais, kurie yra na, daugybės įvairiausių savo sričių žinovai, tiek ir su kolegomis, kurie studijuoja su jumis kartu. Nes didelis mokymosi turinys ir vertė natūralu kyla tuomet, kai mes galime diskutuoti, galime dalinti savo problemomis ir atradimais iš kasdienio darbo ir iš tų sričių, kuriuose veikiame. O tos sritis dažnai yra labai skirtingos industrijos arba netgi mūsų skirtingi veiklos profiliai. Tai temos, visas temų spektras, kuris yra šioje programoje, iš principo skyla, galima būtų sakyti, tris pagrindinės dedamasias. Tai pirmoji iš jų yra pagrindinės marketingo funkcijos ir elementai. Čia jūs įgyjate per visą eilę temų teorinį pasirengimą, tam, kad na, geriau pažintumėte ir suprastumėte tiek rinkodaros vaidmenį ir savo vaidmenį organizacijoje, tiek ir verslo orientacijas. Marketingo aplinką, pagrindinius rinkos rodiklius, vartotojo elgseną, rinkos tyrimus ir segmentavimą, tradicinį klasikinį marketingo 4P, ar ne, marketingo kompleksą per prekę ir paslaugą, per prekę ženklą, kainą, paskirstimą, rėmimą, na ir galiausiai vainikuojate šias žinias išvalgomis iš verslo į marketingo. Tuomet, kai jau esate teoriškai pasirengę ir pasikausite keliauti į kitą lygį, keliaujate analizuoti ir perprasti marketingo strategijos. Vėlgi, tai yra susiję ir su marketingo rodiklių valdymo analizai ir sprendimais, tiek su strateginiais ir taktiniais rinkodaros lygmenimis ir marketingo planavimo atsižvelgiant į abu tuos lygmenis, tiek ir jums būtina kasdienė, ko gero, SWOT analizė ir konkurento analizė, bei strategijos sąsaja su jūsų priimamais marketingo sprendimais. Na ir visos šios žinios, kaip ir minėjau, nelieka teorinėme lygmenyje, nes per įvairiausias praktinės veiklas ir aktyvaus mokymosi metodus, tokios kaip atvejo analizė, jūs turite galimybę šias žinias apjungti. Na ir nepriklausomai nuo to, kad galbūt tame etape vis dar studijuojate ne digital programoje, o A programoje, jums vis dėlto yra aktualu turėti ir įgyti skaitmeninės rinkodaros pagrindus. Tai trečiasis blokas apima internetinį marketingą, jo bendruosius principus, reklamą internete, interneto puslapius, analitiką, naujienlaiškių marketingą,
vėlgi supratimą apie tai, kaip veikia paieškos sistemos, apie SEO ir socialinės medijas. Na ir galiausiai taipogi šioje dalyje turite galimybės spręsti užduotis, jas apibrendinti ir diskutuoti tam, kad savo kasdienėje veikloje jaustumėtės tikrai labiau pasikaustę ir tikri tais sprendimais, kuriuos priimate. Paskaitos, kalbant apie pačių užsiemimų formatą, vyks auditoriniu formatu, tai yra ISM universiteto patalpose, Arklių gatvė 18, tiek, kiek mums tai leidžia dabartinė pandeminė situacija. Papildomai gali būti organizuojama transliacija, tokiu atveju jūs jungiatės per Microsoft Teams platformą. Naudojamės daug elektroniniais skaitiniais ir mokomąją medžiagą, kaip pavyzdžiui straipsnis arba galbūt atvejais ir kitais pavyzdžiais. Visa ši medžiaga yra talpinama e-mokymosi sistemoje, vadinasi, tampate visišku studentu ir turite galimybę tiek lankyti paskaitas, tiek ir naudotis literatūra medžiaga. Nebejotinai visuomet turite galimybę susisiekti su mūsų lektoriais, dėstytojais, kurie yra savo srities žinovai vieną vertus, o kita vertus yra tikrai, kaip sakoma, prieinami, kaip žmonės ir kaip asmenybės ir yra visuomet pasirengę atsakyti jums rūpimus klausimus ir padėti pasitarti dėl tų pačių ar ne, galbūt kasdienių sprendimų ir dažnai nelengvų, kuriuos tenka priimti jūsų darbe. Na ir kalbant apie dėstytojų komandą, keletas lektorių, kurie yra tie žmonės, kurie jungia iš tiesų ir akademinį stiprų pagrindą ir praktiką. Tai yra Dominiko, kuri šiandieną prie mūsų prisijungia, Indra Brazauskaitė, Elzė Rudienė, Benas Adomavičius, Kristina Maikštienė, Liudnata Ramonienė ir Evelina Trap. Tai visas sąstatas dėstytojų, su kurių pagalba iš tiesų gali startuoti ir įgyti savo kaip marketingo specialisto karjeros pagreitį.